kol per paskutinės 18 savaičių užauginau žmogų iš avietės į papriką. Gyvenime įvyko labai daug pasikeitimų su kūnu, jausmais, kasdienybe, net namais ir santykiais. Tai šiandien atvirai apie visą tai ir ne tik. Sužinojom vaikelio lytį. Tad ėmė žiūrėti. Nuo kalėdų, kai gyvenimas apsivertė aukštyn kojom, jau praėjo 3 mėnesiai. Jeigu sekat mano Instagram arba matėt ankstesnius video, tai jau žinot, kad niekada neslėpiau, jog vien per šį laiką pasikeitimų buvo pačių įvairiausių. Vienos dienos yra nuostabios iki negalėjimo, kitos turi iššūkių, o dar kitomis būna net užmirštu, kad apskritai laukiausi. Tačiau noriu pabrėžti, kad kiekvienas neštumas yra labai unikalus ir individualus. Ir tai yra mano asmeninė patirtis. Todėl kiekvienas jūsų patys nuspręsite, kiek ir ko pasiimti iš tos patirties. Beje, jeigu norite sužinoti apie naujus video pirmi, nepamirškite prenumeruoti 120% YouTube kanalo, kuriame kas 2 savaites pasirodo po naują video. Kai žiūri į šalies į neštumą, gali atrodyti, kad moteris gyvena labai įprastą gyvenimą, tik dabar dar nešioja ir pilvelį. Todėl pripažinsiu, kad pačioje pradžioje mane pačia labiausiai nustebino tai, jog kiekvieną kartą prabusdavau tarsi naujam kūne. Aš tiesiog nežinau, kad tų pasikeitimų yra tiek daug ir kad jie gali būti tokie skirtingi. Iš ryškesnių fiziologinių pasikeitimų turbūt išskirčiau pykinimą, kuris tęsiasi nuo 5 iki 14 savaitės, maudimą ir tempimą pilvo srityje, nuovargį, nemigą, juslių ir viso kūno sujautrėjimą, na ir gan anksti pradėjusias apvalėti formas. Ypač tokiam žmogui kaip aš, kuris viską planuoja, viską kontroliuoja, vien fiziologiniai neštumo pasikeitimai yra labai gera proga išmokti gyventi ir be tikslaus plano, netobulai ir ne pagal vadovėlį. O susigyventi su visais šiais fiziniais pasikeitimais turbūt labiausiai padėjo ne kas kita, o tiesiog racionalus suvokimas, kas šiuo metu vyksta su mano kūnu ir kodėl aš būtent taip jaučiuosi. Kai nežmoniškai pykino nuo vištienos, aš sakiau, kad matyt kūnį jau esu prikaupusi iš vištienos rezervą reikalingų medžiagų ir kūnui reikia tiesiog ko kito. Kai per dieną miegodavau po 12 valandų ar net daugiau, raminau save, kad turiu savęs negraužti, nes mano kūnas dabar ne tik vaikelio augina naują galingą organą – placentą, o tuo pačiu, kol jį nesusiformavusi, visus reikalingus resursus skolinasi iš manęs. Tai tuo laikotarpiu man tikrai labiausiai padėjo ne kažkoks sulindimas į aukos poziciją, savęs gailėjimas, o tiesiog racionalus suvokimas, kad viskas, kas šiuo metu vyksta su mano kūnu, visi tie pojūčiai, jie iš tikrųjų yra mane saugantys, yra labai paprastai moksliškai paaiškinami, yra visiškai normalūs ir iš tikrųjų tai jie vyksta dėl mano ir vaikelio gerovės. Ir kuo mažiau kovojau, kuo daugiau leidau savo išgyventi ir išjausti visą tą savijautą, tuo greičiau ir lengviau viskas praeidavo. Ei, jeigu šis video patinka, spauskite like, nes man tai reiškia labai daug. Ir taip neilgai trukus atradau, kad nuo pykinimo labiausiai padėdavo tas toks kuo ankstyvesnis papusryčiavimas, labai ryškų skonį, kaip citrina, česnakas, kava, svogūnas, taip pat miltiniai ir duonos patiekalai. Susireguliuoti miegą padėjo didesnis pasiruošimas jam iš vakaro. Nustojau žiūrėti įtemptus ar negatyvius filmus, pradėjau naudoti nešiosios pagalvę, su kuria net ir didėjant pilveliui užmiegu staiga ir kaip kūdikis. Jausmas tai žinokit lyg užmigtum kaip vaikystėje įsikabinus į kokį pliušinį žaislą. O nakties metu jį man padeda paremti pilvelį ar šoną, kad būčiau pozoje, kada nieko netempia, pratinčiausi miegoti ant kairiojo šono. Dėl 2 kart didesnio kraujo kiekio organizme nešios moters kūnas dažnai pabrinksta, tai neišimtis yra ir kvepavimo takai. O pas mus namuose tai tragiškai sausas oras, todėl pradėjau prieš miegą naudoti ir drėkintuvą, nes naktį prabusdavau ir dėl išsausėjusios nosies. Tai nežinau, ar čia visos tos pastangos kartu sudėjus ar bendrai pagerėjusi savijautą 2-ame trimestre, bet atrodo, kad šiuo metu jau esu pažabojusi savo nemigą ir išmiegu pilną naktį neprabudus. Pilvelis pas mane buvo gan matomas jau 9-10 savaitę, o su juo atsirado ir toks kiek nemalonus odos niežėjimas, nes oda pradėjo labai temptis ir sausėti. Todėl beveik iškart pradėjau naudoti įvairias priemonės, bandydama savo tą diskomfortą palengvinti. Pradėjau nuo natūralaus kokosų aliejaus kiekvieną kartą po dušo, kuris tuo metu puikiai tiko, tik naudojau vakarais, nes jis geriasi į kūną tikrai labai ilgai. Dienos metu naudojau lengvesnius aliejus, kurie geriasi greičiau ir netaip tepa drabužius. O naudojau aliejus, nes tiesiog buvau pasidomėjusi, kad būtent jie prasiskverbė jodą giliausiai ir pasiekė tą sluoksnį, kuriame ir atsiranda strijos.
Žinau, mokslas jau sako, kad jeigu turi strijoms palankę odą, tai jų ir neišvengsti. Bet žinokit, jeigu yra nors menkiausia galimybė, kad aš savo tom priemonėm nors kažkiek tą odą dar sugebėsiu padaryti elastingesnę ir man pačiai to diskomforto bus mažiau, tai aš tikrai tuo imsiu ir pasinaudosiu. Na, bet kad ir kaip tam bebūtų, dėl atsiradusio hormoninio pilvo bėrimo pagal daktarės rekomendaciją aliejus turėjau pakeisti į hipoalerginius pienelius, kuriuos naudoju iki šiol ir jeigu ir toliau tai puikiai tiks, turbūt naudosiu net ir kūdikiui, nes jie tikrai tinka visai šeimai. Labai įdomu yra tai, kad organizmas veikia kaip koks laikrodukas, nes apie 14 savaitę beveik visi mano išvardinti simptomai jau buvo praėję. Šiuo metu apie nėštumą kartais net užmirštu ir primena nebent 7 cm paaugėjęs pilvelis arba popkornai pilve, kurie spėjo ir bus pirmieji judesiai arba dar gali būti virškinimas. Na, pasikeitimai nepralenkia ir namų. Visus produktus su chemikalais pradėjo keisti natūralesni pasirinkimai. Vietoj įprasto gaiviklio ar universalaus valiklio atsirado natūralus su citrinų ir apelsinų eteriniais aliejais. Vietoj įprasto indų ploviklio natūralus, kuriuo bus galima plauti ir kūdikio indus. Vietoj įprastų skalbiklių ir minkštiklių tie, kurie galės būti naudojami ir kūdikiui. Dabar esu apskritai labai jautri kvapams. Vieną dieną buvau įsigijusi kokosų kvapo, kurio drabužius iki šiol perskalbinėjau, nes net negaliu nešioti. Vienas iš natūralesnių minkštiklių turėjo ūkinio muilo kvapą, kuris erzino tikrai irgi ne ką mažiau. Tai atrasti, kieno kvapas ir sudėtis tiks, gali ne visada būti taip paprasta. Ir nors dalis šių pasikeitimų yra susijęs su tuo, kad namuose atsiras kūdikis, kurio oda yra daug jautresnė negu suaugusio žmogaus ir viskas, kas liečiasi prie jo odos, turi būti tikrai kuo natūraliau, aš pasidariau jautri tokiam dalykam, apie kuriuos anksčiau aš tikrai net nesusimastydavau. Todėl manau, kad yra labai svarbu net ir laukiantis atkreipti dėmesį į tuos dalykus, kurie dirgina. Viskas, kas yra ant mūsų odos, viskas, kas ant jos patenka, ką tepame, kas liečiasi prie jos, lygiai taip pat patenka į mūsų organizmą ir pasiekia vaikelį. Vienas didelis pasikeitimas mityboje pat savaime yra pykinimas, kuris diktuoja, ką ir kada norisi valgyti. Bet atradus tuos produktus, kurie kažkiek tai tą pykinimą malšina ir padeda sukontroliuoti, maistą planuoti tikrai nėra sudėtinga. Pradėjau daug atidžiau plauti visus produktus ir apskritai saugotis nuo tų bakterijų, kurios gali patekti per neapdorotą mėsą, kiaušinius ar prastai nuplautas, pavyzdžiui, daržovės. Sparumas visom tom bakterijom ir virusam yra labai sumažėjęs, dėl to ypatingai svarbu yra saugotis. Anksčiau būdavo, kad galėdavau suvalgyti netgi didesnės porcijas, negu suvalgo vyras, bet šiuo metu mano tos porcijos tikrai yra sumažėję, bet jos kartu yra ir padažnėję. Kol kas nejaučiu padidėjusio apetito, bet mano tas racionas yra dabar tikrai pasidaręs daug platesnis, valgo maistingesnį maistą, kad aprūpinčiau save kuo įvairesniais elementais ir medžiagomis ir reikėtų kuo mažiau naudoti tų įvairių papildų, kurių dalis iš tikrųjų labai didelė, dalis yra netgi neįsisavinama. Na, kalbant apie papildus, matyt, dėl reklamos įtakos kažkodėl, anksčiau visada galvodavau, kad jau kai laukėsi, tai reikia gerti tuos specialius vitaminus ir papildus nešiosiam, bet pakalbėjau su daktare, supratau, kad čia yra toks mitas ir jeigu kraujo tyrimai nerodo kažkokių trūkumų tam tikrų medžiagų, tai papildų vartoti tikrai ir nereikia. Vienintelis papildas, kurį visi daktarai rekomenduoja ir prašo nešiųjų vartoti kuo anksčiau, tai yra folio rūgštis. Tas noras apsaugoti ir motinystės instinktai turbūt įsijungia tą pačią akimirką, kai pamatom tą teigiamą nėštumo testą. Todėl labiausiai mokausi įsiklausyti į tai, ką sako mano pačios kūnas. Jis geriausiai nurodo, kada jau laikas mažinti krūvius, kada reikia valgyti kažko daugiau ar mažiau, kas priimtino, kas ne. Bet iki kol atsiranda tas pasitikėjimas savo kūnu ir tai savo instinktais, pirmiausia, aplanko labai daug baimių ir visokių abejonių. Man to pasitikėjimo savo jėgomis labiausiai padėjo įgauti viena knyga, ji vadinasi Motinystės kelias.
Tai yra kol kas vienintelė knyga, kurią vienareikšmiškai galiu rekomenduoti būsimom mamom. Nuramins, suteiks pasitikėjimo. Geriau suprasite, kas vyksta ne tiek su jūsų kūnu, bet iš tikrųjų su vidumi, su psichologija. Koks tas visas motinystės virsmas ir tas kelias, jeigu jaučiate, kad yra kažkokių baimių, abejonių, kad kažkas viduje nuolatos kirba, sunku pasitikėti tom savo vidiniam jėgom, vidinę būsimą mamą ir tais mūsų instinktais, kuriuos atsinešam čia pat nuo gimimo. Tai tikrai paskaitykite šią knygą, nes aš tikiu, kad ji nuramins ir padės taip, kaip padėjo ir man. Atrodo, kad viduje apskritai atsirado kažkokia motinystės ir vaikelio apsaugos programa, pro kurią daug sunkiau praeina bet kokios negatyvios patirtys. Kartais ta programa apsaugo nuo primestų baimių iš šalies, kartais apsaugo nuo neadekvačių daktarių, bet apie tai papasakosiu kitą kartą. Man asmeniškai vienu didesniu psichologiniu iššūkiu buvo profesinis identitetas, kuris tuo metu atrodė, kad yra visas mano pasaulis. Ir paleisti tai, kas esi, kas atrodo yra visas tavo pasaulis, pradėti ieškoti kažkokių naujų gyvenimo inkarų, kartais nėra taip paprasta. Atrodo juokinga, bet aš net dabar kartais būna užmirštu, kad aš būsiu tam tikru metu motinystės atostogose, kad negalėsiu dar dirbti pilnu etatu kurį laiką. Bet taip yra ir aš noriu būti apie tai atvira ir tam tiesiog reikia laiko, nes natūralu, kad visą gyvenimą gyvendami su tam tikru identitetu, mūsų tai roliai plečiantis ir tampant daug daugiau ir tampant atsakingiams už kitą žmogų, kuris ateina į šį pasaulį, kartais dar sunku tai suvokti. Bet dabar jau jaučiu, kaip pasidavimas tai tėkmė ir tiems pokyčiams padeda atrasti tą naują identitetą, kuris yra daug platesnis ir apriepia daug daugiau, negu buvo iki šiol. Gal nuskambės mistiškai, bet man kartais tikrai atrodo, kad nėštumas kažkuria prasme pakilėja sąmonę. Atrodo, kad dalykus pradedi matyti taip ryškiau, giliau, stipriau, plačiau. Man labai keista yra matyti, kaip visoje šitoje nėštumo patirtyje kažkodėl nublanksta vyrai. Kaip ir pas mus, pas vyrus įsijungia nauji tėvystės instinktai, atsiranda kažkokių baimių, iššūkių. Nemanau, kad jų patirtis laukiantis yra kažko menkesnė negu mūsų moterų. Staiga jie tampa šeimos išlaikytojais, ant kurių nugula labai daug įsipareigojimų. Jie turi pažinti mūsų moteris iš naujo, toj naujoj mūsų motinystės rolėje, mūsų besikeičiančius kūnus, jausmus. Jie turi suprasti, ką reiškia tie nauji atodusiai, juokas pro ašaras, turi baimės pilnoje situacijoje išlaikyti šaltus nervus ir būti mums ta siena. Jie lygiai taip pat, kaip ir mes, išgyvena labai daug pokyčių, tik juos turbūt dažniau pasilaiko savo. Matydama, kaip jis visoje šitoje patirtyje dalyvauja, rodo iniciatyvą, domisi, kartais kažką su manį nutyli, o kartais kažką pasako, neišvengiamai pradėti geriau pažinti ir tą vyro tėvystės pusę ir jie žavėtis. O mano kaip moters pareiga yra vesti vyrą per šią patirtį, padėti jam užmegzti ryšį, padėti suprasti, kas vyksta mano ir vaikelio pasaulyje. Tai didžiausias pokytis santykiuose turbūt dabar yra toks, kad jau kuris laikas aktyviai pažintiname vienas kitą su savo vidiniais tėčiu ir mama. Manau, kad nėra vienos stebuklingos formulės ar vieno teisingo atsakymo. Kiekviena šeima nėštumą išgyvens unikaliai ir aš manau, kad svarbiausia yra tiesiog atrasti, koks kelias jums yra artimiausias ir jo labai tvirtai laikytis. O taip pat surasti specialistus, kuriais labai pasitikite ir kurie vieną naktį jums galės patarti ir atsakyti į visus iškylančius klausimus. Ir neteiskite, gerbkime vieni kitų pasirinktus kelius. Palaikykime vieni kitus, nes to tikrai labai trūksta. Po atliktų genetinių tyrimų jau žinome, ką turėsime. Tai mūsų šie tyrimai tikrai net sunku įvardinti, kaip nuramino, nes jie yra toks 100% jau užtvirtinimas, kad viskas yra gerai, viskas yra žalia. Plus bonusas, sužinojom vaikelio lytį. Turėsime dukrytę. Ačiū, kad išklausėjai ir skyrė tiek daug savo laiko. Prenumeruok ir spausk laiką, jeigu nori pamatyti daugiau tokių video kaip šis. O mes susitiksime jau greitai ir vėl 120% ritmu. Iki!